Sužinok, kaip tinkamai rūšiuoti. Žaliasis taškas LT. Sveiki gyvi, čia laida Švarūs miestai ir aš jos vedėjas Giedrius Drukteinis. Šioje laidoje mes keliaujame po įvairiausius Lietuvos miestus, kur gilinamės į ekologijos bei tvarumo paslaptis. Ir šiandieną mūsų likimas atglaškė kur? Mes esame viename iš nuostabiausių Lietuvos kurortų – Druskininkuose. Šiandieną laidoje mes susižinosime, kaip druskininkiečiai ekologiškai kovoja su upių mašalais, kraujasiurbiais, liaudėje geriau žinomais baisių pavadinimų – moškėmis. Taip pat įvertinsime, kaip druskininkiečiai rūšiuoja savo atliekas bei prikelia panaudotus daiktus antram gyvenimui. O taip pat be kitako apsilankysime ir Dineikos sveikatingumo parke, kur pasinersime į jono terapiją. Kas tas Jonas? Apie ką čia kalbu? Visi atsakymai jau netrukus. Druskininkai – tai miestas kurortas pačiuose Lietuvos pietuose, Dzūkijos regione. Druskininkai yra seniausias ir didžiausias visus metus veikiantis kurortas, apjungiantis 4 ypatingus gamtos elementus. Mineralinius vandenis, kurie atkeliauja iš giliausių gręžinių, pušynus, juk Druskininkai – miškingiausias Lietuvos kurortas, ypatingai švarų orą ir natūralaus purvo terapiją. Tačiau Giedrius į purvo vonę šoks vėliau. Dabargi į skubą, į ekologišką išpardavimą. Išpardavimą, kuriam visiškai nereikės pinigų. Skamba neįtikėtinai. Jūs tik paklausykite. Everybody look. You ain't seen nothing like this, nothing like this, nothing like this. You ain't seen nothing like this, nothing like this before. Mano pašnekovė Druskininkų savivaldybės ūkio ir turto valdymo skyriaus vedėja Agnė Branauskaitė. Labą dieną, Agnė. Sveiki, Giedriau. Kur mes čia esame? Kas čia išpardavimas? Kažkoks garažinis Amerikos pavyzdžių? Giedriau, aš jūs atsivežiau rūšiavimo centrą. Taip vadinama paviljoną Mainuką, kur ar jūs, ar aš sau jau jum nebereikalingus, bet gerus daiktus galėtume atvežti, o kitas žmogus galėtų antram gyvenimui jį prikelti ir nemokamai pasimti ir jų naudotis. Ar šitie daiktai yra kažkaip tai apdirbami, restauruojami, kažkokiu tai būdu patvarkomi? Tai šiuos daiktus yra atvežę arba gyventojai, arba šie daiktai tai atkeliavę iš tekstilės konteinerių, išrušiuoti, išplauti, dezinfekuoti ir atvežti dabar, kad tiesiog druskininkiečiai galėtų juos pasiimti. Taigi, jeigu aš norėčiau dabar nudžiuginti savo mylimą moterį štai šitą suknelę, tai aš dabar tiesiog galėčiau pasiimti. Galit iš karto imti. Galbūt mylimą ją pradžiuginti šituo meškučiu? Vaikų vežimėlis, neaktualu, bent jau duotuoju momentu. Golfai, palaidinės, mekstukai. Mes pataisysime. Mekstukai turi būti mekstukai. Braukiame ir rašome mekstukai. Kaip manote, mano mylimai patiktų šitą suknelę, taip? Nu, nežinau, žiūrėkit, ar dydis tiks. Ar galima ant jūsų pasimėti? Galima, aišku. Puiku. Idealu. Agne, ar daug tokių drabužių arba baldų matau arba virtuvės rakandų atveža druskininkiečiai į šitą jūsų mainuko centrą? Labai daug. Kiekvieną dieną intensyvus veiksmas, mainai yra pastovus. Ypač knygom, lagaminais, kažkokia buitinė technika, vaikų visokiais įrengimais, vežimėliais ir panašiai. Ir netgi, jeigu minimaliai kažkoks, pavyzdžiui, elektronikos prietaisas yra sugedęs, tai atliekų tvarkymo centras turi netgi tą paslaugą, kad jis nemokamai netgi suremontuoja ir žmogus pasiskambina, kad, tarkim, tas virdulys yra suremontuotas ir jis atvažiuoja nemokamai pasiema. Taigi čia besilankantiems žmonėms nereikia, kaip sakoma, galvoti, kad tai yra visiškas šlamštas jau ar ne, išmestas visiškai antra rūšės. Ne, tikrai ne. Aš esu užsiprašęs veidrodžio ir namie stovi, kuo puikiausia.
Tik įsirėminau. Puiku. Agne, kodėl iš esmės reikėjo įsteigti tokį centrą Mainukas? Ar čia yra vartotojiškumo mažinimo priemonė, ar tiesiog ekologinė kažkokia tai iniciatyva? Kaip jūs tai įvardintumėte savo žodžiais? Giedriu, labai teisus, čia abi dvi priemonės. Tiek vartojiškumo mažinimas, tiek ekologija, tiek gamtos puoselėjimas, tiek mišrių komunalinių atliekų kiekio mažinimas, kad tiesiog daiktai tarnautų ir tarnautų antrą kartą ir jie nesidurtų savartinę. O taip pat, gerbiamieji žiūrovai, šioje vietoje galima rasti ne vien drabužių, baldų, knygų ar kitų gerų dalykų, bet čia pat yra ir kompostavimo aikštelė, kur gyventojai turbūt gali gauti komposto, taip Agne? Taip, gali gauti komposto. Visiškai nemokamai? Nemokamai yra nustatytas įkainis, nebent būna akcijos nustatytos, pavyzdžiui, atvežė elektronikos prietaisą ir gauni komposto nemokamai. Tai irgi toks kaip ir vartojiškumo mažinimas, kad tu va, atsikratai kažkokio neišmeti į bendrą konteinerį elektronikos prietaiso, bet atveži kur į naudingą ar ne vietą ir už tai gauni komposto. Ar mielai druskininkiečiai naudojasi šitą komposto pasiėmimo paslaugą? Labai mielai, dabar tai tik šiuo metu, kad yra jo prigaminta, o jei vasarą atvažiuotumėte rudinį, jūs čia net nerastumėt. Nes kai prasideda daržų sodų tvarkymo pats etapas, tai nerasit čia nei gramo komposto. Kaip tas kompostas atsiranda šioje aikštelėje? Ar žmonės čia patys atveža savo žaliasias atliekas? Tiek ir verslas, tiek ir žmonės gali atvežti čia savo žaliasias atliekas ir vežamos visos miesto žaliosios atliekos. Nušienauta žolė, nulūžusios šakos, kažkur prie konteinerio obuoliai supuvę rasti ir visa kita. Ir iš to komposto per tam ilgą tam tikrą procesą yra pagaminamas tinkamas kompostas. Taigi vėl galima sakyti, viskas apsisuka ratu? Taip, ratu, kad viskas būtų panaudota. Kągi, atrodo, atsirado darbo ir atliekų detektyvui. Apie tai, kad atliekas reikia rūšiuoti, mes kalbame visose savo laidose. Ir labai džiaugiamės, kad jūs, gerbiamieji žiūrovai, mus išgirstate ir tikrai sekate nurodymais bei patarimais, kokias atliekas į kokius konteinerius mesti. Tačiau mūsų draugai EcoService teigia, kad vis dar atsiranda šiukšlintojų, kurie ignoruoja visus nurodymus, patarimus ir geranoriškus pasiūlymus. Todėl dabar mes sužinosime, ar tikrai lietuviams rūpi planetos ateitis ir kokios atliekos yra metamos į specialiuosius rūšiavimo konteinerius. Dėmesio į ekranus. Atliekų detektyvas prasideda. Ir šiandieną aš turiu ypatingą misiją. Aš esu infiltruotas į EcoService ekipažą, renkantį atliekas iš įvairiausių vietų. Kągi, aš dabar sekiosiu EcoService personalą. Tiesiog kur tik jie beis, aš eisiu ir žiūrėsiu, kaip jie dirba, bet tuo pačiu metu ir žiūrėsiu, ar jų darbas yra lengvas, ar sudėtingas. Sudėtingas dėl to, kad lietuviai galbūt nemoka tinkamai rūšiuoti savo atliekų. EcoService įmonių grupė įvairių atliekų surinkimo veiklą vykdo net 26 Lietuvos Respublikos savivaldybėse. EcoService turi vieną geriausių įrangų Baltijos šalyse, leidžiančią surūšiuoti ir paruošti perdirbimui apie 2000 tonų antrinių žaliavų per mėnesį. Kol kas viskas gerai. Vyrai dirba griežtai pagal instrukciją, laikydamiesi visų saugumo reikalavimų. Matosi, sistema atidirbta, visi žino, ką daryti, visi žino, ką veikti. Kad ir žmonės žinotų, kaip tas atliekas rūšiuoti. Kągi, štai ir radome akivaizdų pažeidimą. Pašiukšlinta, kaip matot, nesulankstyta taip, kaip pridera, dėl to turbūt ir netelpa. Bilė kaip suversta. O kas čia? Pietus katinams? Šiaip tai reiktų va, tokias atliekas atrušiuoti, plastiką įmesti į plastiko konteinerį, o likusius maisto likučius į mišrių atliekų konteinerį. Dar viena labai dažna problema, kurią gali paliudyti EcoService darbuotojai, tai didelių matmenų atliekų palikimas prie būtinių ar rūšiavimo konteinerių. Jums atrodo, kad tos EcoService mašinos didelės viską paims? Toli gražu ne. Tokių dalykų jie net negali paimti, nes
Tokio tipo atliekas reikia vežti į didelių gabaritų atliekų surinkimo aikšteles. Ir neužmirškite vieno paprasto fakto. Tai gali padaryti vienas neatsakingas miestelėnas, tačiau už tokio dalyko išvalymą turės sumokėti visi aplinkui čia gyvenantys. Tokios situacijos yra laikomos nusikaltimo. Didžiausia bauda gali siekti net 1000 eurų. Tačiau nenustačius pažeidėjo, kaip minėjo Giedrius, atliekų sutvarkymo išlaidas tenka apmokėti miesto savivaldybei. O tai reiškia iš mūsų pačių mokesčių mokėtojų pinigų. Tačiau mes tikime, kad bent jau mūsų laido žiūrovai tokių klaidų nedaro. Tiesa, Giedriau? O čia džiaugiasi ir akis, ir siela. Jūs tik pasižiūrėkite, kaip švaru. Tarsi būtų nauji, nors šitie konteineriai čia stovi jau gana senai. Bet jie yra tokie švarūs, paviršiai tokie išblizginti, kad nuo jų galima valgyti netgi suši. Va toks turi ir atrodyti tikro švaraus Lietuvos miesto kampelis. Linų kelias Druskininkuose vienintelis toks Lietuvoje. Tai yra itin ekologiška transporto rūšis, visiškai nekenkianti aplinkai. Šita trasa trunka apie kilometrą ir jinai mus perkels į kitą Nemuno pusę. Ir mes dabar esame 45 metrų aukštyje. Kas kime šliaužiot niekad nepakils virš kalnų, taip aukštai, aukštai kaip tu. Nors vėjas tikrai stiprus ir siubuoja šituos vagonėlius, tačiau nereikia bijoti, jūs su manimi. Bet kol mes mėgausime šitą kelionę, jums gerbiamieji žiūrovai patarėme, ypač silpnų nervų žiūrovams, eiti į reklamą. Pasimatysime netrukus. Vajezu! Sugrįžę po reklamos, čia laida Švarūs miestai ir aš jos vedėjas Giedrius Drukteinis. Ir šiandieną mes esame reto grožio Lietuvos kampelyje, tai, nesunku nuspėti, Druskininkuose. Ir vienoje gražiausių to miesto vietų – Dineikos sveikatingumo parke. Ir leiskite, aš jums truputėlį papasakosiu šio parko istoriją. Viskas prasidėjo prieš beveik 100 metų. Būtent tada buvo sukurta originali gydymo saulę, orų ir judesių metodika, sulaukusi plataus pripažinimo. Ratnyčėlės upelyje įrengtose kaskaduose tuometiniai Druskininkų svečiai stiprino savo sveikatą, parko pievelėse mankštinosi, deginosi ir žaidė tenisą. Istorinėse nuotraukose įamžintas net ir Lenkijos maršalas Josefas Pilsudskis, besigrūdinantis parko kaskaduose. Na, Giedrius gal ir ne maršalas, bet ir jis galėjo atsispirti, pasilepinti saulės vonomis. Ar jūs pasiruošę nerti į baseiną? Ir ne į bet kokį, o į biologiškai aktyvių kojų pėdų taškų baseinėlį. Aš tai pavyzdžiui, pasiruošęs. Jaučiu tiesiog kaip kojų pėdos atsigauna. Bet žinau, kad tai tik tai pradžia, nes tai yra išorinis sluoksnis. Mat, tuoj mes įžengsime į tikrą baseinėlį, kurio pagrindą jau sudaro smulkus akmenys ir kitokie nepritaikyti pėdoms dalykai. Čia kaip Dantės pragaro ratai. Išorinis buvo taip apšilimui, o šitas jau yra tikrasis kančiai, bet ir sveikatingumui. Yeah, yeah. You seen it? It could be better than that.
Kaip minėjome laidos pradžioje, Karolio Dineikos parke galima užsiimti jono terapiją. Tai procesas, kurio metu kvepuojame švariu, neigiamais jonais prisotintų oru, kurių dėka mūsų organizmas atsistato ir pailsi. Tokių gerųjų jonų koncentracija Dineikos parko paviljone yra 100 kartų didesnė nei gamtoje, pavyzdžiui, miške, 1000 kartų didesnė nei miesto ore ir 10 000 kartų didesnė nei gyvenamosiose patalpose ir biuruose. Druskininkai. Nuostabus oras, puikiai gamta, geri žmonės ir, kas svarbiausia, Lietuvos upių tėvas Nemunas. Tačiau žmonėms leidžiantiems čia laiką, kaip ir kitiems žmonėms daug laiko praleidžiantiems pietų Lietuvoje ar prie Nemuno, visą nuotaiką gadina baisus, bjaurų žodis – moškės. Kas specifiniuose akademiniuose ir valdininkų sluoksniuose turi savąjį terminą – tai upiniai mašalai. Kodėl jie yra tokie bjaurūs ir kodėl jie vis dar su mumis? Upiniai mašalai, tie, kurie yra bjaurūs, tai mes dar jiems dadedam vieną žodelį kraujasiurbiai upiniai mašalai. Tai ir pasako, kuo jie yra bjaurūs. Jie puola žmonės, puola naminius gyvūnus, siurbia kraują. Labai sudėtingai reaguoja žmonės, kurie turi alergijų mašalų įkandimams. Tai iš tikrųjų labai skūsdavosi nuo pat mašalų šitų atsiradimo ir kaimo žmonės, kad labai puola jų naminius paukščius, naminius gyvūnus, turėdavo problemų visi, ir poilsiaujantys, ir dirbantys. Taigi, ką mes, kaip žmonės, galime padaryti tai, kad šitą problemą eliminuotumėme? Galim suskaičiuoti jau 23 metus karo su kraujasiurbiais upiniais mašalais. Pasiruošti padeda mokslininkai, entomologai. Jie nuo balandžio mėnesio pradeda tyrinėti vandenį Nemune ir skaičiuoja, kiek ten tų mašalų lervučių susikaupė ant vandens augalų. Ir pagal tai prognozuoja, koks bus tų mašalų išplitimas ir kiek reikėtų panaudoti biopreparato, supilant jį į Nemuną, kuris nuplaukia pasroviui ir taip naikina tas mašalų lervutes. Taigi, kitais žodžiais, į Nemuną yra pilama iš kažkokių tai statinių chemikalai, sintetinės kažkokios medžiagos, taip? Ir jos visą plaukia Nemuną. Jūs dabar darot lygiai tą pačią klaidą, kaip daro dauguma žmonių, kurie klausia apie tai. Taip. Tai nėra jokia chemija, nėra jokios cheminės medžiagos. Tai yra biologinis preparatas, grinai yra bakterija. Natūrali bakterija, kuri daro įtaką tik tai specifiniai mašalų rūšiai. Jis nekenkia nei žuvim, nei kitiem gyvūnam, nei augalam. Kaip vyksta tas preparato išpilimo procesas? Ar čia vat stovite ant šito tilto ir pilate visi pagal komandą? Kaip tai atrodo? Išpilimo procesas vyksta ne čia, išpilimo procesas vyksta Varviškėse. Tai yra kaimas, kuris yra toliausiai link Baltarusijos sienos. Kad kuo didesnė Nemuno atkarpa galima būtų apdoroti preparatų, tai pilama yra ten toli ir ten yra tinkama vieta išpilimui. Kaip jūs tada po to įvertinate, ar jis atliko savo funkciją ir kiek jis tų ten lervų, tarkime, sunaikino? Ta skaičiuoja gamtos tyrimų centras, eina Nemuno pakrantė, įvairiose vietose nuvažiuoja ir Birštone, ir link Alytaus, skaičiuoja, kiek yra išsiritusių, skaičiuoja, gaudo su tinkliukais kaip drugelius tuos mašalus ir praktiškai nelabai ir jaučiasi mieste, kiti net nesupranta, kad čia buvo tas laikas, kai turėtų pulti moškės. Joana, atvykus į Druskininkus iš didmiesčio, akivaizdu, kad čia egzistuoja kažkokia visai kita ekosistema. Ta prasme, gali išvysti voveraitę perbėgančią tau skersai kelio. Nuolatinis paukštelių čiulbėjimas. Labai grynas oras. Ar jūs, druskininkiečiai, pastebite, kokiam rojaus kampelėje jūs patys gyvenate? Esam tiek pripratę prie gražios aplinkos, kad jau nepastebim ir tiesiog priimam tai kaip natūralią būseną. Ir įvertinam, aišku, dažniausiai tai, kai grįžtam iš kelionių kažkur tai iš didelių miestų. Tada pamatai, kad gali būti kitaip. Tada įvertini, kaip gražu yra tavo gimtajame mieste ir kaip norisi jame gyventi. Gerbiamieji žiūrovai, kaip jūs žinote, aš garsėju visoje šalyje savo stilingumu ir labai kruopščiai atrinktų garderobų. Tačiau ateina laikas atsinaujinti ir man. Ir tada iškyla tas toks konceptualusis klausimas, kur dėti senus nebereikalingus
drabužius ir dėmesio į ekranus, nes pirmą kartą mūsų laidoje išties išskirtinis vaizdas – tekstilės rūšiavimo konteineris, kurį mes radome Druskininkuose. Ir apie tai, kaip jis veikia, mums papasakos Druskininkų savivaldybės ūkio ir turto valdymo skyriaus vedėja Agnė Baranauskaitė. Labą dieną, Giedriau. Agnė, labą dieną, sveiki. Labai mėla jūs sveiki. Matyti ir tikrai būkite gera. Pasakykit mūsų žiūrovams ir mums, kaip atsirado šitas konteineris. Tikrai labai retas Lietuvoje. Giedriau, pasakysiu, buvo labai dažna problema, kad tikrai žmonės skambindavo ir klausdavo, kad nėra kur dėti tekstilės atliekų. Visi kraudavo prie buitinių atliekų konteinerių arba mesdavo į bendrą srautą. Ir viskas nukeliaudavo į savartyną, taigi jokio rūšiavimo. Tai administracija savivaldybė sugalvojo, kad tikrai tokie konteineriai yra reikalingai ir pranoko visus lūkesčius. Per nepilnai 2 mėnesius beveik į konteinerius yra sukaupta 20 tonų atliekų. Specialiai įmonė yra pasamdyta, tas atliekas išima, veža į Alytaus regiono technologijų centrą. Ten yra specialūs darbuotojai, kurie atrušiuoja tas atliekas, jie yra išrinkami ir tinkami, yra dezinfekuojami, plaunami, lyginami, tada dovanojama labdaros organizacijoms, vežami į mainų punktus. Tada žmogus gali nemokamai atvažiuoti tuos rūbus pasiimti ir juos toliau prikelti antram gyvenimui, arba tiesiog rankdarbių, kurie jam irgi dovanojam, kurie siuvo kažkokius naujoviškus, žinau, pavyzdžiui, lagaminai labai populiaro, oda, batai ir visa kita. Agne, mums už nugarų 1, 2, 3, 4, 5, 6 skirtingų dydžių konteineriai. Kodėl jie yra skirtingų dydžių ir iš viso, kodėl jų yra tiek daug? Tai pirmieji du konteineriai yra 5 kubų, 3 tai yra skirta mišriom komunaliniam atliekom. 3 kubų arba 5 kubų tai yra plastiko ir popieriaus atliekoms, 1,3 kubų tai yra stiklo atliekoms. Jis yra mažesnis, kadangi svoris yra didelis svorio, kad tiesiog mašina galėtų iškelti su strėlė. Nes jeigu bus didesnis, tai taip ir liks žemėje tas stiklas. Ir naujovė tai yra maisto konteineris. Maisto atliekos išties yra naujas aspektas mūsų kasdieniame gyvenime. Kaip sekasi druskininkiečiams jas rūšiuoti? Ar jie deda jas į maišelius, ar tiesiog iškrato iš kibiro, tiesiog suvalgė? Tai, kas bet gal, Giedriau, jūs fakto nežinojot, kad Druskininkai pirmieji ir pradėjo rūšiuoti maisto atliekas visoje Lietuvoje. Bravo, bravo! Tai tikrai pati naudojuosi, nes ar kažkokie kiaušinio lukštai, ar arbatos pokeliai, ar banano žievė, ar supuvės obuolys, kur tikrai tu gali dabar tinkamai įmesti. Ir kas dar naujovė, kad tikrai vakar kažkur tai būna žalioji atlieka ar ne šaka, žmonės ravi darželius, tai puikiai gali šitą konteinerį taip pat sumesti, o nekrauti, kaip anksčiau būdavo šalia konteinerių. Nuostabu, ką, manau, man atrodo, visi mes galime akivaizdžiai pamatyti, apsilankę Druskininkuose bet kurioje vietoje, kad tai yra švarus ir tikrai tvariai tvarkomas miestas. Aš visada vadovaujuosi tą taisyklę, kad žmogus tau gali atleis, gamta tau niekada neatleis. Ir jinai niekada nepamirš. Tai ar vanduo bus gersim užterštą ar ne, ar patys vaikščiosim per šiukšlės, ar kaip kokioje Indijoje gangė tarp šiukšlių maudysimės, tai tikrai to nenorėdami mes turim būti visi sąmoningi ir ateinančioms kartoms palikti kuo švaresnę tą žemę. Kągi, kaip ir dera atsisveikinant su Druskininkais, mane išlydė nuostabus Čiurlionio simfonijos garsai. Tačiau, kad ir skaudama širdimi, mes esame priversti išvažiuoti, nes mūsų laukia dar vienas švarus Lietuvos miestas, apie kurį mes pakalbėsime kitą šeštadienį 11 val. Ryte per Lietuvos ryto televiziją. Ir beje, tai bus jau paskutinė švarių miestų laida šį sezoną. Nepraleiskite ir sakau jums iki. Žino, kaip tinkamai rūšiuoti. Žaliasis.lt